Neįveikiamų barjerų turbūt sunku pastatyti. Manau, kad įveikiama būtų, bet tai užtruktų didelį ilgą laiko tarpą ir mums būtų galimybė greitai sureaguoti į incidentą. Pagrindinis butelio kakliukas statybų eigos yra būtent medžiagų tiekimas, tačiau pirmojo ruožo statyboms medžiagų tiekimas yra užtikrintas, medžiagos yra tiekiamos iš Lenkijos ir Nyderlandų gamintojų, kurie daro koncertiną ir tvaros segmentų, tai yra medžiagų tiekimas užtikrintas pirmajam ruože ir derybų metu dėl antrojo etapo galimi tiekėjai indikuoja, kad terminai yra realūs ir tiem numatytiem terminam galima turėti medžiagų statybos darbam. Šiame valstybės sienos apsaugos ruože situacija yra ženkliai pagerėjusi. Kaip ir minėjau, kad pradedant rengti ir įrengus jau esamą kliūtį, neteisėti migrantai renkasi jau kitus valstybės sienos ruožus, kur dar tokios sistemos nėra. Irak. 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 Ir